BetSafe. Lažybos gyvai. Ką buvom nusimatę, reiškia atlikti stovykloje Vokietijoje ir šiandien prieš varžybinę treniruotę. Aišku, tam tikras detalės pavyko, manau ir buvo teorinių daug, sakykime, pokalbių. Turėjom vaizdo medžiagą, reiškia, analizavom, kur žaidėm su vokiečiais, tai taip, kad turėjom to laiko. Aišku, gal kiek mažoka, bet reglamentas visiems vienodas, tai taip, kad negalim to skūstis ir ruošiamės rydinai. Ar Arvydas Novikovas atsigavo po savo virusu, ar pavyko Mindaugą Palionį traukti, ar nėra daugiau problemų? Problemų kaip ir nėra, kadangi yra ir Arvydas, ir Mindaugas Palionis grįžė, kartu treniruojasi, taip kad aišku norėjosi, kad dalyvautų kartu tas pirmas dvi dienas, kadangi žinom, tų treniruočių nebuvo per daug. Bet vėlgi čia yra matyt, tos problemos irgi dalis to mūsų gyvenimo. Tai taip, kad žiūriu normaliai ir sakau, svarbu dabar, kad pasirinkt optimalią sudėtį, vadinkim, ir eiti to į kautis. Ar dar daug turi klaustukų galvoje dėl sudėtės? Klaustukų yra matyti ir dėl to, kad pakankamai buvo trumpas tas laikas ir įsivertinti ir žaidėjus pažinti, bet viena, dvi pozicijos, sakėjim, kur kelia dar klausimus, bet manau, kad pavyks, reiškia, priimti teisingą sprendimą. Analizavo daug Liuksemburgo rinktinę, kuo išsiskiria, kokios stipriosios pusės? Aš jau kartą minėjau, kad tai gerai organizuota, taktiškai brandi komanda, tikrai laikosi žaidybinės disciplinos ir turi individualiai stiprių žaidėjų, taip kad, bet vis tik tai jų stiprioji pusė komandinė dvasia, komandinis toksai žaidimas, vis tik tai ir, bet matosi, kad ne tik tai jų kozeriai tie, kadangi jie sugeba pasiekti rezultatą pakankamai gerų. Aš manau, kad startas yra labai svarbu ir kaip matėm paskutinis ciklus, mums startas buvo visai geras, bet galas buvo toks, neišeidavo niekados ir tikimės laimėti, aišku, atvažiavom čia 5-3 taškus. Analizavom jo ir kaip treneris sakė, kad jis kalbėjo su tais pačiais baltarusiais, nes jie žaidė kartu nacijų tautos toj grupėj. Sakė, kad labai vieningi ir labai tvirtai žaidžia ir čia nebus lengvas varžybos, kai visi tikisi, kad mes čia turim, privalom laimėti prieš Liuksemburgą, bet čia yra gera komanda ir jie tai įrodė prieš tai varžybos laimėjo ir manau, kad tai yra stiprus varžovas. Aš manau, kiekvienas žaidėjas einantis aikštelę nori pergalės, taip pat ir aš noriu pergalės ir taip, nu, pažiūrėsim, stengsimės viską daryti, kad laimėtume, o kaip bus. Ar labai skiriasi naujasis treneris, jo darbo metodai, lyginant su Edgaro Jankausko visą filosofiją? Kiekvienas treneris turi savo nuomonę, kaip turi žaisti komandą, taip pat ir mūsų naujas treneris, Valdas Urbanas. Tai taip, jis įneša savo stilių, tai bandysim ir tai įgyvendinti. Prideda pliusų dėl to, kad aš jau susipažinęs su to žaidybiniu stiliu ir taip jis man patinka, man tinka, aš mėgstu kilti aukštai ir greičiau gal adaptuojas dėl to. Kaip man atarsi, visam dabar rinkinė, bus progų kilti aukštai iš? Taip, visados jį būna, tik reikia rasti laiką tinkamą.